Vienam iš prekybos milžinės VP grupės įkūrėjų Ignui Staškevičiui dabar tenka minti teismo koridorius. 47-erių verslininkas, sako, pusantrų metų buvo sekamas ir reketuojamas. Buvau ilgai ir slaptai sekamas, ne tik aš, bet ir mano šeimos nariai, įvairiose vietose, filmuojamas, fotografuojamas, rašinėjami mano pokalbiai, buvo grasinama paviešinti asmeninę informaciją, buvo... Jaučiu aš grėsmę ir savo šeimos saugumui, skaitydavau žiniasklaidoje apie kitus verslininkus, kurie patyrė panašius dalykus. Milijonierius tikina, kad jį reketavo buvęs vairuotojas Darius Šulskis su žmona Patricija Šulskienė. Jį dirbo vaistinių tinklo komercijos vadybininkė. Apie reketą Staškevičius teisėsaugai pranešė jau sumokėjęs dalį pinigų. Kokia dalis sumokėta? Kaltinimai pareikšti dėl... Turto prievartavimo būtų būtent gautų 312 tūkstančių eurų ir buvo reikalaujama dar 1,5 milijono. Norėjusi ir geriau suprasti, kas čia vyksta, kokią informaciją disponuoja tie žmonės. Kita vertus, aš neslepiu, kad iš tiesų buvau sutrikęs ir įbaugintas šituo klausimu. Kaltinamųjų gynėjai aiškina, kad Staškevičius per 300 tūkstančių buvusiems darbuotojams mokėjo savo norų. Absoliučiai nėra jokių duomenų, o kasgi jau tokio galėjo išgąsdinti ponas Staškevičius. Buvo notarinė sutartis. Notaras klausė dovanotojo, ar jūs laisva valia dovanojate? Taip, sako dovanotojas, tikrai laisva valia, viskas tvarkoja. VP grupės valdančios prekybos tinklą Maxima akcininkas sako, kad grasinta paviešinti ir duomenis apie verslą. Aš manau, kad turėjo reikšmės ir tas... pasitraukiančių iš mūsų grupės akcininkų veiksmai ir yra, ir byloje domenų, aš manau, kad bent jau ir šitie kaltinamieji yra įkvėpti Mindaugo Marcinkevičiaus veiksmų, kadangi man ir buvo grasinama, kad bus perduota informacija būtent konkurentams, oponentams. Nors anot Staškevičiaus vairuotojas gaudavo gerą algą, tiek kiek komercijos vadybininkė dirbusi jo žmona, dėl atlygio buvo kilę konfliktų. Aš buvau sulaukęs priekaištų, kad per mažai rūpinosi jų gerovę, kad jie atiduoda daugiau man negu aš jiem ir panašiai. Jeigu lygintume su kitais panašias pareigas ėjusiais žmonėm, tai... Tai taip, mano sąžinė visiškai ramiai valgos buvo adekvačios ir netgi kai jie buvo atleisti, tai išeitinės kompensacijos, kurias gavo, buvo, sakykime, gerokai netgi didesnės. Dėl privataus gyvenimo detalių verslininkas prašo bylą nagrinėti ne viešai. Ar prašymas bus patenkintas, dar neaišku. Bylos nagrinėti nepavyko susirgus kaltinamajai. Bent jau mūsų interesas, kad byla būtų nagrinėjama viešai, skaidriai viešo proceso metu. Manau, kad visuomenė turi teisę žinoti apie detalės, kurios vienai par kitaip turbūt paaiškės. Staškevičius turtingiausių lietuvių sąraše yra 41-as, jo turtas vertinamas 78 milijonais eurų. Reporterė Dovilė Sabutaitė, Vilnius.